4 skyrius – Pasišventimas. O Zachiejus atsistojęs prabilo į viešpatį. Štai, viešpatie, pusę savo turto atiduodu vargšams, ir jei ką nors nuskriaudžiau, grąžinsiu keturgubai. Jėzus tarė, į šiuos namus šiandien atėjo išganymas, nes ir jis yra Abraomo palikuonis. Žmogaus sūnus atėjo ieškoti ir gelbėti, kas buvo pražuvę. Luko 19 skyrius 8-10 eilutės. Dievo pažadas teigia, kai manęs ieškosite, rasite mane. Taip, jeigu visa širdimi manęs ieškosite. Jeremijo 29 skyrius 13 eilutė. Visa širdis turi būti atiduota Dievui, kitaip niekada neįvyks mumyse pokyčiai, atstatantys panašumą į jį. Iš prigimties esame nutolę nuo Dievo. Šventoji dvasia mūsų būseną apibūdina tokiais žodžiais. Mirę savo nusikaltimais ir nuodėmėmis, visa galva pasiligojusi, visa širdis alpstanti, joje nėra tvirtumo. Mes esame tvirtai laikomi šėtono spąstuose, vergaudami jo valiai. Efeziečiams 2 skyrius 1 eilutė, Izaijo 1 skyrius 5-6 eilutės, 2 laiškas Timotiejui 2 skyrius 26 eilutė. Dievas nori mus išgydyti, išlaisvinti, bet tam reikia visiško pasikeitimo, visos mūsų prigimties atnaujinimo. Turime visiškai jam atsiduoti. Kova su savimi yra didžiausias mūšis. Savojo aš ir visko atidavimas Dievo valiai reikalauja kovos, tačiau siela turi paklusti Dievui, kad galėtų atsinaujinti šventume. Dievo valdžia nėra tokia, kaip šėtonas norėtų parodyti, reikalaujanti aklo atsidavimo, nepagristos kontrolės. Ji apeliuoja į protą ir sąžinę. Tada ateikite ir kartu pasvarstysime. Izaijo 1 skyrius 18 eilutė. Tai kūrėjo kvietimas savo sukurtoms būtybėms. Dievas neveikia prieš savo tvarinių valią. Jis negali priimti pagarbos, kuri nėra sąmoninga ir savanoriška. Paklusimas, kuris remiasi jėga, užkirstų kelią bet kokiam proto ar charakterio vystymuisi. Tai tik žmogų paverstų robotu. Tai nėra kūrėjo tikslas. Jis nori, kad žmogus, vainikuojantis jo kūrybinę galią, pasiektų kuo aukštesnį išsivystymą. Mes negalime priklausyti pusiau viešpačiui ir pusiau pasauliui. Jis mums atskleidžia, kokie yra platūs palaiminimai, kuriuos nori suteikti per savo malonę. Jis kviečia atiduoti save jam, kad jis įgyvendintų savo valią mumyse. Mums belieka pasirinkti, ar norime išsilaisvinti iš nuodėmės vergovės, kad pasidalintume šlovingą Dievo sūnų laisvę. Atsidavę Dievui, mes būtinai turime atsisakyti visko, kas mus skirtų nuo jo. Todėl išganytojas sako, taip pat kiekvienas iš jūsų, kuris neatsižada viso, ką turi, negali būti mano mokinys. Luko 14 skyrius 33 eilutė. Visko, kas nuveda širdį nuo Dievo, turi būti atsisakyta. Mamona yra daugelio stabas. Meilė pinigams, turto troškimas yra auksinė grandinė, jungianti juos su šėtonu. Kita žmonių grupė trokšta pasaulio šlovės ir garbės. Dar kiti egoistinio ir lengvo gyvenimo, be jokios atsakomybės. Šios vergovės grandinės
turi būti sutraukytos. Mes negalime priklausyti pusiau viešpačiui ir pusiau pasauliui. Mes nesame Dievo vaikai, jeigu nepriklausome pilnai jam. Yra tokių, kurie teigia, kad tarnauja Dievui, stengiasi savo pačių pastangomis paklusti jo įstatymui, suformuoti teisingą charakterį ir užsitikrinti išganymą. Jų širdyse nėra gilaus Kristaus meilės jausmo. Jie stengiasi išpildyti visus krikščioniško gyvenimo įpareigojimus, kaip reikalauja Dievas, kad tokiu būdu pasiektų dangų. Tokia religija nieko verta. Kai Kristus apsigyvens širdyje, siela taip prisipildys jo meilės, bendrystės su juo džiaugsmo, kad ji prilips prie jo ir mąstant apie jį, bus pamirštas aš. Meilė Kristui taps veiksmų motyvu. Tie, kurie jaučia pritraukiančią Dievo meilę, neieško pačių mažiausių standartų, kad atitiktų Dievo reikalavimus, bet siekia tobulai atitikti savo atpirkėjo valią. Su nuoširdžiu troškimu jie atiduoda viską dėl tikslo, kurio siekia. Kristaus išpažinimas be šios gilios meilės yra tik kalbėjimas, sausas formalumas ir nepakeliama našta. Ar manote, kad tai yra per didelė auka, kad viską atiduotume Kristui? Užduokite savo klausimą. Ką Kristus davė man? Dievo sūnus atidavė viską, gyvybę, meilę ir kančią, kad mus atpirktų. Ir ar gali būti, kad mes, neverti tokios didelės meilės, neatiduotume jam savo širdies? Kiekvieną savo gyvenimo akimirką mes apdovanojami jo malonės palaiminimais. Ir dėl šios priežasties negalime pilnai suvokti, iš kokios tamsos gelmės ir vargų mes išgelbėti. Ar galime žvelgti į tą, kurį perverė mūsų nuodėmės, ir vis dėlto trokšti veikti prieš jo meilę ir auką? Ar turėtume murmėti, žiūrėdami į begalinį viešpaties šlovės pažeminimą, kad galime įgyti gyvenimą, tik kovodami ir nusižemindami? Daug išdidžių širdžių klausia, kodėl man reikia atgailauti ir nusižeminti? Pirmiausiai turėčiau įsitikinti, kad mane priima Dievas. Aš rodau jums į Kristų. Jis buvo be nuodėmės ir dar daugiau, dangaus kunigaikštis, bet dėl žmogaus jis perėmė visų nuodėmes. Jis atidavė savo sielą mirčiai ir buvo priskirtas prie nusikaltėlių. Jis nešė daugelio nuodėmes ir užtarė nusidėjėlius. Izaijo 53 skyrius 12 eilutė. Bet ką mes prarandame, kai viską atiduodame? Nuodėmės užterštą širdį, kad Jėzus apvalytų savo krauju ir išgelbėtų neprilygstamą meilę. Ir vis dėlto žmonės mano, kad sunku atsisakyti visko. Man gėda girdėti tokias kalbas, gėda rašyti apie tai. Dievas nereikalauja, kad mes atsisakytume to, kas būtų mums naudinga. Viską, ką jis daro dėl savo vaikų gerovės. Tegul visi, kurie nepasirinko Kristaus, suvokia, kad jis turi jiems kažką žymiai geresnio, nei jie patys ieško. Žmogus daro didžiausią žalą ir neteisingai elgiasi su savo siela, kai mąsto ir veikia priešingai Dievo valiai. Nėra tikro džiaugsmo kelyje, kurį uždraudė tas, žinantis, kas yra geriausia ir kuris planuoja savo kūrinių labui. Nuodėmės kelias, kančios ir sunaikinimo kelias. Klaidinga manyti, kad Dievui malonu matyti, kaip jo vaikai kenčia. Visas dangus nori, kad žmogus būtų laimingas. Mūsų dangiškasis tėvas neužveria džiaugsmo kelių ne vienam savo kūriniui.
Dieviški reikalavimai ragina mus vengti tų malonumų, kurie atneštų kančią ir nusivylimą bei užvertų mums laimės ir dangaus duris. Pasaulio atpirkėjas priima žmonės tokius, kokie jie yra, su visais savo norais, trūkumais ir silpnybėmis. Ir jis ne tik apvalys nuo nuodėmės ir atpirks savo krauju, bet ir patenkins visų širdies troškimus, kurie sutinka nešioti jo jungą. Jo tikslas yra suteikti ramybę ir poilsį visiems, kurie ateina pas jį dėl gyvenimo duonos. Jis reikalauja, kad atliktume tik tas pareigas, kurios nuves mus į palaimos aukštumas, į kurias nepaklusnus niekada negali patekti. Tikras, džiaugsmingas sielos gyvenimas yra toks, kai Kristus apsigyvena viduje, šlovės viltis. Daugelis klausia, kaip man paklusti Dievui? Trokštate atiduoti save jam, bet esate silpnas, abejonių vergijoje, bei valdomas savo nuodėmingo gyvenimo įpročių. Jūsų pažadai ir sprendimai yra tarsi byrantis smėlis. Negalite kontroliuoti savo minčių, impulsų, potraukių. Žinant, kad jūs neišpildėte pažadų ir sulaužėte įžadus, silpnėja jūsų pasitikėjimas savo nuoširdumu ir pradedate jausti, lyg Dievas negali jūsų priimti. Bet nereikia nusiminti. Reikia suprasti, kas yra tikroji valios jėga. Tai galia valdanti žmogaus prigimtį. Tai galia priimti sprendimą ir pasirinkti. Viskas priklauso nuo to, ar teisingai veikia valia. Dievas suteikia žmonėms pasirinkimo teisę ir jie turi ją naudotis. Negalite pakeisti savo širdies. Negalite patys atiduoti Dievui savo potraukius, bet galite pasirinkti jam tarnauti. Galite atiduoti jam savo valią ir tada jis veiks jumyse, skatindamas norus ir veiksmus pagal jo valią. Tokiu būdu visa jūsų prigimtis bus kontroliuojama Kristaus dvasios. Jūs sieksite jo, jūsų mintys bus darnoje su juo. Gerumo ir šventumo troškimai yra geri tiek, jeigu grindžiami veiksmais. Bet jei čia sustosite, tai norai neatneš jokios naudos. Daugelis žus, tikėdamiesi ir norėdami būti krikščionimis. Jie nepripažįsta, kad valia turi paklūsti Dievui. Šiandieną jie neapsisprendžia būti krikščionimis. Gyvenimas gali visiškai pasikeisti, jeigu bus tinkamos valios pastangos. Atiduodami ją Kristui, jūs susijungiate su jėga, kuri yra aukščiau visų kunigaikščių ir valdžių. Jūs gaunate jėgų iš viršaus, kad būtumėte tvirti ir nuolat atsiduotumėte Dievui. Taip galėsite patirti naują gyvenimą, tikėjimo gyvenimą. Jėzus kalbėjo, į ką panaši Dievo karalystė ir su kuo man ją palyginti. Ji panaši į garstyčios grūdą, kurį ėmė žmogus ir pasėjo savo darže. Jis išaugo į medelį ir padangių sparnuočiai susisuko lizdus jo šakose. Luko 13 skyrius 18-19 eilutės.